Jau net atėjo vakaras. Tai pusė dienos žirnė apie ugnikalnius. Jau pasidariau analizę 5 ugnikalnių. Paskutinis yra Laima, bet tarėsi Džiaima. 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 3-1-2-5. Džiaima. Lonkiumai. Kopakiua. Kopakiua? Ar Kopakiua? Kopaue. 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 Antukau. Zero Azul. Ir Plančiom. Plankon. Plančiom. Plančiom. Tai va, čia aišku, padiktavau nuo paskutinio iki pirmo. Tai pradėsim nuo Plančiom ugnikalnio. Nu va, toks maršrutėlis. Tai susiradau GPX failiuką, įsikėliu savo sistemą, savo akauntą, tai dabar turėsiu. Nu kur važiuot, kai važiuot, kur privažiuoti, tai automobilį reikės čia palikti prie žiriuko, pernakvoti. Visgi šitas ugnikalnis iš šitų 6 bus aukščiausias. Kiek jisai? Virš 4 km. Jo, tai geriau aklimatizuotis kaip ir pusiau. Nes miegojimo vieta čionais bus 2,5 km. O viršūnė apie 4, kažkas tai tokio. Daugiau dar, dabar nepamenu. Jo, tai po tų visų vaikščiojimų Atakamos dykumoje po 5-6 km būtų dabar pravertę, jeigu būčiau iš karto atvažiavęs, bet net nebūčiau išspėjęs. Tai dabar jau praėjo laiko ir vėl aklimatizacija kaip dingo. Vėl į mirtingųjų aukštį grįžau ir pabuvau ir viskas praėjo. Tai dabar jau nebus tos tokios ištvermės, nes jeigu būčiau nuo 6 km grįžęs čionais ir kopęs į kokius 3-4, tai labai turbūt gerai jausčiausi, bet dabar vėl toksai 4 km, a ne, jo, čia apie 4 km. Tai 4 km, tai jūsis, ar 3-8 čionais, tai nuo 2,5 kopiant iki 3-8, 3-9, tai pabaigoje turėtų truputį galvą svaigti. Biškį skaudėt turėtų, bet nėra dar tas kažkoks kritinis taškas, dar 3-8 km nėra blogai. Nes pati klimatizacija laikosi 5 dienos, kai va tai va klimatizuojas, tai va aš kaip grįžau į kopę po Atakamos, po Ojos del Salado, tai sakė man Ersijo, kad nu dabar kokias 5 dienas galėtum tam laikotarpį vėl grįžti 6 km ir normaliai jaustis. Bet va praėjus jau maždaug savaitė, jeigu vėl bandytum kilti į tą patį aukštį, vėl visas procesas iš naujo, vėl ta pati aklimatizacija ir panašiai. Aišku, dėl 3,8 km, dėl 3,8 km nereikia aklimatizuotis ypatingai, bet reikia tiesiog daugiau vandens gerti, nes turi žinot, kad jau prie viršūnės turėtų labiau biškį galvą svaigti ir daugiau skaudėti, tai tiesiog reikia daug gerti skysčių. Iš šios gatvės. Galvau, gal ta šiandien sėsti automobilį kažkur pavažiuoti, bet blemački, ką žinau, iškišau galvą pro balkoną. Policija pravažiavo taip ramiai. Tušė, vieną kitą tik tais mašinytė pravažiuoja. O aš tai turistas, per mišin tai neturiu. Ir blemački, būtų problemų, paskui čiuptų mane aiškintis, panašiai. Nu, tai galvoju, ai, išlaukiam pirmadienio. Rytoj pirmadienis, rytoj turi paaiškėti dėl automobilio. Jo. Ne, tai manau, su automobiliu kaip ir turėtų viskas būti ok. Just in case, kaip ir oro uoste tikrai yra automobilis kažkoksai. Kitas dalykas, rytoj turi būti kažkas aiškiau dėl mikrofono. Ir laukiam toliau lipdukų. Bet manau, lipdukai turėtų ateiti irgi šiom dienom.
Tu prasme, aš manau, lipdukai greičiau ateis iš Lietuvos čianais, negu jeigu būčiau čianais užsakinėjęs lipdukus, nes savaitgaliais realiai niekas nedirbo, tai vadinasi, man lipdukų niekas ir nespausdintų. Kitas dalykas, nu ten yra truputį specifikos tų lipdukų spausdinimų ir ten daugiau aiškinimo, kokio tipo lipdukai ir panašiai. Nu, vien jau su Arūnu mes užtrukom, kol nusprendėm ir kaip ir kur ką atsispausdint, kaip iškarpyti juos ir kitus dalykus, nu tarsime. Bet kadangi jisai jau profas, tai viskas su tom okei. O čia mes nuėjusi kažkokią, nežinau, įmonę, tai dar kol išaiškinčiau ir kitus dalykus, neužtektų vieną failiuką nusiųsti. Čia nėra atspausdinimo, sakė, tvirtuko kažkokio. O ten daugiau nei pusė kilogramo lipdukų. Nu, tai ai, galvoju, geriau su Arūnu suderinti ir tuos lipdukus sutvarkyti. Čia mes atsisiųsti bus tikrai paprasčiau. Tai rytoj bus truputį tokia aiškesnė diena, pirmadienis. Indrė sako, blembački, ne jau sako, kai sėdė čia nais namuos nelabai, kai yra nufilmuoti, sugalvoti, sakau, tai čia tai nieko, bet kai sėdė Kaune ir jau neturi ką sugalvoti, nes jau daug idėjų ir sugalvojas ir papasakojas ir padaręs ir darė kažką sugalvoti, tai sakau, būna tada tikrai batai. Dabar tai ką, sakau, čia Santiago vis tiek, vis kažkas kitokio. Šiaip iš tiesų, dabar va, galvojau, derinu, rašėm. Pirmas toksai turbūt kartas, kai esant kelioniai ir dar žinant, kad kelioniai užtruksiu, nu, nepilną mėnesį laiko, jau derinu su remėjais kitą kelionę. To dar nėra buvę, tai čia turbūt next level. Nebijau, kad dar neatskleisiu kitos kelionės, bet jau, ta prasme, reikia su įmonėm derinti. Nors kažkada aš taip ir sakiau, kad toks mano, tokiai būtų mano siekiamybė, kuo labiau sutrumpinti tą laiką Lietuvoje. Nes aš kaip pavyzdys, kai grįžau iš Dunojaus rudenį, tai pusė rudens praėjo, žiema prasidėjo. Tai žodžiu, gavosi po Dunojaus taip kokie 3-4 mėnesiai, iki kol išskridau čianais, kol čianais atskridau, tai ir, nu, tie truputį mėnesiai prailgo, nes, nu, nelabai ką ir buvo veikti Lietuvoj, nu, šventės atšvenčiau ir tiek ir viskas. Nei su draugais labai susitikau, nes irgi visi bizekė, visi porom, visi jau vaikus gimto, šeimas kūrė, būtus perka, ir visi savo rutinui užsikasė draugai, tai nei susitik, nei, nežinau, nelabai. Tai tie keli mėnesiai taip Lietuvoje labai prailgo ir sakiau savo, nu, reikia mažinti ir trumpinti tą laikotarpį, kad galėčiau po kelionės jau vos neleistis į kitą kelionę su trumpa pertraukėlė Lietuvoje. Tai panašu, kad po truputį tas vyksta. Tai džiugu. O visą kitą, kaip ir jau pasidariau prie kompo, maršrutai su ugnikalniai sužymėti, tai taip, sekantis ugnikalnis planšon ir į planšon ugnikalnį smeigiam Lietuvos trispalbę, kuri turėjo būti smeigta į Ohos, nu bet į planšon irgi bus įspūdingai smeigti, visai graži viršūnė. 3977 metrai virš jūros lygio. Ir jei neklystu, tai bus aukščiausia viršukalnė iš šitų šešių ateinančių. Tai kaip simbolinis, va, tas įsmeigimas su jūsų vardais tikrai bus gražus. Tikiuosi. Tikras namų šeimininkas, paskutinis išeinu ir užgesinu šviesą. Dabar, kai turiu gerą internetą ir truputį laisvo laiko, tai
celę pavarvinau į Sonius. Pasižiūrėjau objektyvą, pasižiūrėjau fotoaparatų. Nu jo, jeigu geras etapas susirinkti, tai taip... 5-6 tūkstančiai eurų. Jo, grupiai, gal net dar daugiau. Jeigu iš to nevalgyčiau duonos, tai tikrai negalvočiau apie tai, bet dabar... Ai, taip pat gavau klausimų dėl kompiuterio. Kaip dabar viskas dirbasi, kaip jaučiasi po tiek laiko, po viso gyvenimo metų su Windows'iniais, su Microsoft'u ir kaip dabar perėjus ant tobulio. Ką aš žinau, šiaip tai patenkintas tikrai. Patenkintas tikrai tiek baterija, tiek darbo sklandumų. Žinoma, gal pats valdymas, shortcutai, reikėjo biškių priprasti ir panašiai. Truputį kitokios kombinacijos, bet nežinau. Kažkaip fainai dirbasi ir esmė, kad be strigimų kompas dirbo. Aš kadangi naudoju iš tiesų tik tais, kiek dvi programas. DaVinci, su kuria montuoju, ir Photoshop'o. Ir viskas iš tiesų, nu, Word'as, Excel'is, dar truputį. Atsimenu, prieš perkant ir būtų labai daug dviprasmiškų nuomonių, tai vieni už Microsoft'ą, kiti už Apple. Bet suprantat, nu, mano poreikiai buvo ir yra visiškai kitokia. Man svarbu, kad baterija laikytų gerai ir tiesiog nestriktų. Ir viskas. Deja, iš Windows'o baterijos ne kažką gali pasigirti. Ir nors ir būna pagal charakteristiką geros baterijos, bet praėjus 2-3 metams batai vėl turi keisti. O Apple, kiek ko tai yra ausi, tai dirba jau ne vienus metus ir sakė, baterija visiškai nesikeičia. Kaip laikė, taip ir laiko tas dalykas. Tai čia man labai svarbu keliaujant. Nu ir pats gal kompo tas stiprumos parametrai, kadangi čia yra su M1 čipu, nors dabar girdėjau šiais MX1 ar kažkas tai tokio jau šį pavasarį ar kada, ar vasarą, kad bus dar nešustresnis. Nu, aš ėmiau su M1, MacBook Pro, su 16 GB RAM'u, tai darbas su juo, tai jokių problemų, visiškai pilnai apdoroja man 4K, kas anksčiau buvo nelabai realu man ant mano Asus'iukų. Aišku, jeigu ten būčiau žiūrėjęs kažką iš tų Windows'inių irgi naujausių, tai irgi manau, kaip ir viskas būtų ok. Bet tiesiog yra, nu, labai stiprus nuvertėjimas ant jų. Ir baterija irgi. Nes o kad ir mano brolis turi 15 ar 16 metų XPS'ą, tai jau gan naujas. Ir ten jau 4K, viskas šustriausia. Ir ką, 2-3 metai, nors jisai nelaikė ant laido ir prižiūrėjo. 2-3 metai ir ką, pasižiūri filmą 10-20 minučių ir išsikrauna kompiuteris. O, bet, nu, kompiuteris ten buvo, taip prasme, per 2-3 metus taip suėjo baterija. Tiesiog savaime. Plius man dabar gerai ir su telefonu susiriša kompas, tai labai patogu kažkokius failus ar nuotraukas persikelti į telefoną iš kompo ar iš kompo telefoną per iDrop'ą, tai va šitą visai pasinaudoju. Nu ir man vlogas sumontuoti, tai baterijos grubiai iškrauna taip 20-25%, tai o surendina, ta prasme, pats tas greitis montavimo surendinimo, tai kaip palyginimui, man 12 minučių vlogas surendina per 2 minutės. Kas ant, pavyzdžiui, mano paskutinio Asus'o, kuris taip pat kaip ir visai neblogas, tai 12 minučių surendina per 15 minučių. Tai aš iš tiesų maždaug 7 kartus išlošiu greičio ant montavimo, ant rendinimo. Taip, nu, patys suprantat. Skaičiai tikrai stiprus. Kad ten, kai skaičiavau, ten žiūrėjau,
ten 35-36 minutės vlogą man padaro per 6 minutės surendina. Tai man kur 6, kur andasusą būtų kokius 45. Tai nėra ką lyginti, ta prasme. Ypatingai, kai tau reikia staigiai kelti ir panašiai. Jeigu nebūčiau daily vlogeris, jeigu būčiau standartiškai kelčiau vieną video į savaitę, ar ten du video į savaitę, ar vieną kartą į mėnesį ir panašiai. Jeigu man nebūtų aktualus greitis, tai žinoma, gal tada man šitie skaičiai nebūtų tokie svarbus. Bet tu, kai darai tą kiekvieną dieną, nu, tau ta kiekvieną minutę jinai skaičiuojasi. Automatiškai ir baterijos laikas tauposi, kai mažėja minučių. Ir greičiau gali toliau keliauti ar dar kažkaip. Nes aš atsimenu Skandinavijos kelionį, kiek aš prasėdėdavau vien tam, kad sulaukt, kol surendins ir tada įkelti, pradėti kelimą į YouTube'ą. Tai kartais ten sėdi, niekam, turėsime, ant tiek valandų iškrisdavo, kad jūs ten neįsivaizduojat. Tai čia yra life changeris. Tikrai, tikrai. O aš kompiuterinių žaidimų nelabai žaidžiu, tai irgi nelabai reikia man to. Nėra tokių poreikių. Bet dar namuose pas mane guli 3 Asusai. Tai gal vieną ar du parduosiu, o kokį vieną pasiliksiu. Gal pasiliksiu ten savo pagrindinį, į kurį kišasi diskai. Nes dabar ne vieno laptopo reikėtų kokį diską pasitikrinti dar kažką, tai negalėčiau, nes nėra driverio. Tai va, tokios mano mintis iš kiek jau beveik 2,5-3 mėnesių naudojimo Mako. Geras daiktas. Žinoma, ne visiems pagal poreikius, bet mano poreikius pilnai patenkina. Lekiu gult, lauksim to žinių, susitiksime rytoj. Čiau.